Treneri, iškovota pergalė triuškinančių skirtumų, ar tai galite pavadinti geriausiamis šio sezono Pasvalio komandos rungtynėmis? Žaidėm varžybų nedaug ir manau, kad buvo vienas iš geresnių, nes skaitau, kad mes blogai žaidėm su Žalgiriu. Bet šitas varžybas geriau gynėmės. Kalbant apie žaidimo kokybę, ne vienas jūsų komandos žaidėjas puikiai pamatydavo laisvus komandos draugus Derikas Lau 9 perdavimai, Olisevičius 7 perdavimai. Ar esate patenkintas taip, kaip jūsų komanda dalinosi kamuoliu? Esu patenkintas, nes kamuolys tikrai gerai vaikščio. Radom, kai reikėjo laisvus žmonės, ypač pirmoji pusė gerai pasavom centram, kur absoliučiai laisvi metė iš pokrepšio. Manau, pasiteisino toks polimas prieš tuo metu pastatytą Panevėžio gynybą. Neturite pačio ilgiausio atsarginių žaidėjų suoliuko ir rungtynėse rėmėte 7 krepšininkais. Ar tai pasako, kad tas komandos branduolys puikiai atlaiko tokius iššūkius? Kol kas atlaiko. Svarbu, kad traumų nebūtų. Aišku, trūksta žaidėjų ir tai jaučiasi žaidime, gal greitėje ir išpildime. Ypač galėjo varžybų prasideda brokas ir gynyba jau nedadirba gal, bet kol kas užtenka, jeigu laimim. Didžiai Balantainas, kol kas galime konstatuoti, nepateisino vilčių, ar jam trauma turi padarinių? Aš nežinau, jisai žino, ko iš jo reikia, jeigu jis to nerodo, tai sėdo ant solo ir čia vienareikšmiškas atsakymas yra.